Mėly Marijos radio klausytojai, kaip ir kiekvieną savaitę, eteryje laida Akademija. Šiandien kartu su jumis, savo mintimis, savo patirtimi ir ieškojimais, dalyjasi Kauno kunigų seminarijos auklėtiniai Šnerijus ir Paulius. 2010 metai skaičiuoja paskutinę savo akimirkas. Šie metai Lietuvos vyskupų konferencijos buvo paskelbti padėkos už laisvę metais. Šiandien, brangūs klausytojai, dar kartą norisi pasvarstyti, kas tai yra laisvė. Nuo ko priklauso, kad žmogus yra arba nėra laisvas. Ir iš tikrųjų šis laikotarpis, advento laikotarpis, mus paskatina vėl ir vėl atsigręžti į save. Ar aš esu laisvas? Ir ar ta laisvė yra tik išorinis dalykas? O galbūt tai daugiau mano santykio su Dievu, su artimu išraiška. Tikiuosi, šias mūsų mintis, kuriomis dalyjamės su jumis, neapsunkins žiemo šaltukas. Nes tikroji laisvė, ji niekada neturi būti kažko tai apribuota. Kaip minėjau, šiandien kartu su mumis savo mintimis dalinsis Paulius. Kviečiu trumpai prisistatyti, garbė Jėzui Kristui. Per amžius amen, garbė Jėzui Kristui, Marijos radijo klausytojai. Džiaugiuosi galimybę praleisti šitą laiką kartu su jumis. Trumpai pristatyti save. Esu Kauno kunigų seminarijos studentas, prieš tai baigiau psichologijos studijas ir šiandien savo laisvę bandau atrasti, atsekti Dievo laukuose. Gal tai trumpai apie save. Kaip įsivaizduoji, kas tau yra laisvė? Juk mes dažnai sutinkame daug žmonių, kurie savo akis yra nuleidę į žemę ir ta žvilgsnis nepakyla virš kažko tai. Žmonės nesugeba žvelgti aplinkui, lyg tai jie būtų nelaisvi. Taigi, kas tau yra laisvė? Kas man yra laisvė? Galbūt bandyčiau iliustruoti savo laisvės atspindžius per savo asmeninę patirtį, kurią esu nusifotografavę savo atmintyje. Iš tikrųjų, kaip žmogus, gyvendamas, patiri daug nelaisvės sąlyčių, kurie tave vienokiu būdu užgniaužia, atrodo. Ir man pirmasis vaizdinys, kuris iškyla, tai pavadinčiau ją kryžiaus ženklo istorija. Kartą, kai vaikščiau vakare seminarijos kiemelyje, panorau persižegnoti. Tiesiog šiaip, kilo tokia mintis. Labai tokia žaisminga, gal sakyčiau, mintis tą kartą buvo. Ta ir padariau. Persižegnojau. Ir lyg tą kartą supratau, kad, čia yra mano laisvė. Ir šitas persižegnojimas, šitas lyg kryžiaus ženklo panaudojimas ant savo kūno, ar kaip čia pasakyti, buvo laisvės pauzė man. Arba pauzė laisvėj suprasti, kad Jėzus Kristus, esantysis kūrėjas, mane atpirko. Ta akimirka man tiesiog džiaugsmas pasipylė. Man buvo gera tiesiog gyventi, pradėjau žiūrėti dangų. Nu, tokios labai, labai įspūdingos akimirkos buvo, o atrodo padariau tik tai paprastą ženklą. Taigi supratau, kad man nereikia kažkuo būti, kažko stengtis, apsimesti ar kažką, bet aš tiesiog galiu bandyti jau dabar gyventi, nors ir su tam tikrom klaidom, kurios mane galbūt vargina ir kurios galbūt įkonkretina, neleidžia man būti laisvam. Taigi tai būtų mano pirmasis laisvės simbolis, kurį aš išgyvenau kaip laisvės pauzę patirtį. Antrasis išgyvenimas, tai pamenu, prelatas Vaičiūnas paklausė manęs paskaitoj, kokia yra tavo šventojo rašto eilutė, kuri tiesiog tave užbombarduoja, kuri tave motyvuoja, kuri tiesiog pakelia, kuri tiesiog tau daunoja kitokį buvimą, va, čia ir dabar. Ir pamenu, aš atsakiau, tokia ganėtiniškai poetinė gal švento rašto eilutė yra evangelisto Jono, tai vėjas pučia kur nori. Jo ošimą girdi, bet nematai, iš kur išeina ir kur link nueina. Ir šie eilutė lyg pasibaigė tokiu pasakymu, kad tai bus ir su kiekvienu, kuris gims iš dvasios. Ir kai kalbu, vat ir dabar, vat kai prisimenu tą eilutę, man tiesiog šypsena veidė kyla ir kaip viskas yra paprasta gyvenime, atrodo, viskas yra laisva. Tai atrodo laisvė, šitas sakinys paliečia manyje kažkokią esybės dalelę, kuri tiesiog vat nori juoktis, krykštauti ir taip toliau. Toks žaismas atsiranda mano buvime. Taigi,
vat kaip prisimenu ir interpretuoju šią rašto eilutę, patiriu tą, vadinkim, laisvės skrydį. Tiesiog esi kaip pulsuojanti būtybė, esybė, kaip gyvas slėpinys. Vat aš esu kaip gyvas slėpinys, kuriame yra laisvės erdvė, o mane yra laisvės erdvė. Ir ta eilutė, vat lik pažadina tą laisvės erdvę. Kitas mano patyrimas yra, pavadinčiau jį tekstas. Kada aš rašau, kada mastau tekste, berods vat, vieną vakarą įsvarnau, kad tekste jaučiuosi laisviausiai. Kas man kyla, tą rašau, vat, poezija ir visa kita. Dar kitas, tai galbūt tai yra pats svarbiausias dalykas, tai malda. Man atrodo, kad tai yra aukščiausia laisvės patirtis, kurią galiu aš patirti, kurią galiu pasiekti žemiškoj, kaip pasakyti, gyvenimo kelioniai. Tikrai egzistuoja tokios patirtis mišių metu arba maldos metu, kada meldžiuos vienas ar gal bendrai, kurios mane persmelkia. Ir atrodo, kad tais momentais aš laisvę, ar pavadinčiau gal tai Dievą, tiesiog geriu, tiesiog galsuoju, va tą laisvę. Ypatingai šventosiuose mišiuose būna tokie per gyvenimai, kad atrodo, oho, čia tai bent, nu, tokie kaip atsimenu, Pranciškonas Paulius sako, užtaisė Evangeliją. Tai tą kart, tuose kartuose, šventosios mišios manie užtaiso Evangeliją. Ir paskutinis, galbūt yra ir daugiau, yra pats pašaukimas. Pašaukimas, kurį aš išgyvenau, kaip Kristaus pašaukimą sekti juo, ir atėjau į kunigų seminariją, pats pašaukimas, aš manyčiau taip, kad jisai atvėrė kelią į laisvę, ją suprasti, bandyti ją apibrėžti, nors jinai galbūt nėra apibrėžiama, bet sąlyginai. Tai jau praktiškas laisvės išgyvenimas. Galbūt tai yra toji laisvė, kuri mane kūrė kaip asmenybė. Pats buvimas tame pašaukimo kelyje, kuris nėra kartais lengvas. Manau, kad šis laisvės taškas, kuriame patiriu ir laisvės naštą. Čia atrodo, kartais jau baigėsi poezija ir laisvė nori parodyti kitokį veidą. Galbūt šioje vietoje egzistencialistai, filosofininkai pasakytų, kad laisvė be atsakomybės nebėra laisvė. Taigi pašaukimas, man atrodo, kad mane ruošia laisvės naštai ir vis retkarčiais parodo, kad jinai iš tikrųjų nėra lengva. Esame jauni žmonės. Iš tikrųjų, kartais nesinori užsidaryti tarp keturių seminarijos sienų, kartais taip pat tenka pradaryti seminarijos vartelius, kad ir kokie jie geležiniai būtų. Ir gatvėje mes matome labai daug žmonių, daug jaunimo. Kyla tam tikras klaustukas, pavydas, juk seminarijoje studijuoja kelios dešimtys jaunų žmonių. Katalikų teologijos fakultete taip pat studentų ne per daugiausiai. Tačiau vienaip ar kitaip studentų, katalikų teologijos fakultete nėra labai daug. Tuo tarpu lošimo namų naktiniai klubai yra perpildyti. Kiekvieną šeštadienį, sekmadienį jie lūžta. Prie jų durų būriuojasi įvairiai apsvaigę žmonės. Ir iškyla klausimas, ar tie žmonės laimingi? Galbūt tie žmonės ieško ir neranda. Kiekvienas iš mūsų turime vienokią ar kitokią savo gyvenimo patirtį. Galbūt vieni esame patyrę būtent to stovėjimo prie naktinio klubo apsvaigus patirtį. Įdomu pasvarstyti mintyse, galbūt mąstymo metu, ar mes tuomet jautėmės laisvi. Taigi norisi ir tavęs, Pauliau, paklausti, kaip manai, ar šiuolaikinis jaunimas yra laisvas? Ir kur jis atranda savo laisvę? Kur jam ieškoti jos? Ačiū tau, Nerijau, už tokį pamastytą klausimą, kuris iš tikrųjų iškėlė mano patirtį. Aš esu turbūt gyvas pavyzdys, kur tas jaunuolis, kuris buvo vat, praeitie ieškojo laisvės kitokiuose ir pas ir klubuose naktinėse lankydavaus ir ieškodavau tos laisvės. Ir
taip ryškiai nupiešiai man šitą praeitį, kad labai taip, kaip pasakyti, jinai jautriai išėjo į paviršių. Dabar galiu turbūt mąstyti realiau, kai šitas vaizdinys iškylęs, apie laisvę jaunuolio, kaip jaunuolio laisvę. Ir žinai, aš šitoj vietoj prisiminiau Vilniaus seminarijos rektoriaus žodžius, kad mūsų širdyse yra laisvė. Kad laisvė tai yra, nu, mūsų, kaip pasakyti, prigimtinė lastelė, kuri lygtais šaukėsi patiriama. Ir aš dabar, kai matau savo praeitį, arba šiandienos jaunuolių patirtį, kai jie eina į naktinius klubus, kai jie turbūt ten vartoja kažkokius svaigalus ir panašiai, ir aš galvoju, kad tai yra sprendimas. Tai yra sprendimas, kurį jie šiandien žino, kaip patirti laisvę. Aišku, tas sprendimas turbūt nepasteisina, bet problema yra tame, kad jie nežino kito sprendimo. Ačiū Dievui, šlovė Kristui, kad man visame tame fone pasitaikė žmogus, kuris mane pakvietė į religinę patirtį, kurioje aš pamačiau, kad laisvė tai yra ne šiaip tokių momentų gaudimas, naktinis klubas, nauja pažintis su nauja drauge ar kažkas tokio, bet laisvė yra, kaip pasakyti, kaip vidinė žmogaus struktūra, kurią gali iškelti būtent Dievas. Ir tas didžiausias turtas yra ne šiaip pakampėse sudėliotas, va teini ir ieškai, bet tiesiog tavo viduj ir jis gali atsiskleisti, tas vidinis laisvės turinys. Ar jaunimas šiandien atskleidžia šį turinį? Aš šiandien stengiuosi atskleisti save Dievui, kad jis iš manęs skleistų tą vaizdą, kurį jis nori. Bet ar jaunimas šiandien, kurį mes matom, va teinam gatvę, atskleidžia šį turinį? Galime pradėti žvalgytis, kokia yra gyvenimo praktika, kaip jaunimas elgiasi, kokie jų pasiekimai ir nu, kokie yra vaisiai. Trumpai ir aišku, kokie yra vaisiai. Ir šie vaisiai turbūt daugumos atveju leistų pasakyti, kad ne, jaunimas nepažįsta laisvės. Nes laisvė kūrė ir tiesiog daugina tų vaisių daug, daug ir daug. Jie tiesiog liejasi, tada išsipildo tie žodžiai, kad duosiu jums gyvenimą apšiai. Ir jeigu rasi tą laisvę. Man teko vat ir kita patirtis būti jaunime, kuris supranta kitokią laisvę, tai šokiai, klubai, diskotekos, ir teko kita patirtis matyti ateitininkijos jaunimą, kurį aš visada prisiminsiu savo širdį. To jaunimo akivaizdoj, pats būdamas jaunas, pats esu tas jaunimas, vis to akivaizdoj džiaugiausi, kad jie, tie vaikai, tie jaunuoliai, kurie vyresni, jie turi tą sąlytį su ta laisvė. Man, aš atsimenu vieną patirtį, buvo Berdžiūnuose šventosios mišios, ir vaikai, prieki manęs 10 metų, 12, 14, stovi, meldžiasi ir man atrodo, tada norės verkti man. Jie jau tokių metų stovi laisvės akivaizdoj. Tai kas su jais bus, kai jie bus 18, 20? Ir atrodo, tuo metu prabėgo mano prarasti metai, kaip pasakyt, laisvės metai. Kad vat, aš nestovėjau tos akivaizdoj. Taigi aš manau, kad šis jaunimas, kuris stovi laisvės akivaizdoj, gali brandinti savo asmenybę ir eiti į ateitį ir ateitį prisimti tas atsakomybės, kurios brandins kitas asmenybės, kitus vaikus. Ir iš to išeina vienas sprendimas, kad tas jaunimas, kuriame buvau ir aš ir dabar esu, prie jų kas prieina arčiausiai, kaip laisvės vaizdinys, jie prie to ir prieina. Prie jaunimo reikia ateiti. Ir prie manęs atėjo, ir aš esu kitokioj laisvėj, galbūt šiandien ieškau kitur. Ir klausiai apie, kokie yra pavojai nepatirti laisvės, arba dėl ko jaunimas yra nelaisvas. Aš manau, kad šiandien jaunimas, kadangi gyvenam tokioj kultūrai, kur stipriai, kaip pavadinti, seksualizuotai, kur į geidulių skatinantį kultūrą, šiandien jaunimas yra nelaisvas dėl priklausomybės savo geiduliams. Aš manau, kad jie nepažįsta savo kūniškumo, nepažįsta savo, kaip pasakyti, gyvybinių struktūrų, kur jos gali linkti, kaip jos gali, pavyzdžiui, mane išvesti į teisingą gyvenimą, į va gyvybės kultūros gyvenimą. Ir kaip jie galėtų tą gyvenimą dėlioti tokiu žaismingu pagrindu, ant tikros laisvės pagrindu. Ir man atrodo, kad aš linkiu jaunimui ir melsiuosi už jaunimą ir už patį save, kad atsektų
Ir kad aš atsekčiau tuos momentus, kurie galėtų išskleisti tą vidinį turinį, vidinį laisvės turinį, kuris įdiegtas yra kiekviename iš mūsų paties kūrėjo. Kalbant apie laisvę, galbūt galime atsekti du kraštutinumus. Štai, pasižiūrėkime, vyresnio amžiaus žmonės dažnai keikia savo gyvenimą. Kaip dabar blogai, kaip anksčiau buvo gerai. Ir kitas kraštutinumas. Dažnai žmogus, kai tenka su juo pasikalbėti, sako, aš esu laisvas, aš darau, ką noriu. Ir tuomet pajunti, kad jau nebėra tų moralės svertų, kurie galėtų palaikyti tam tikrą pusiausvyrą. Lyg tai tas laisvas žmogus, jis rieda bedugnę. Kyla klausimas, ar mes esam pasirengę laisvei, galbūt mes ją iškovojome kaip tauta, neapsivilkę jos rūbais. Arba dabar jaučiamės laisvi, nors iš tikrųjų netgi nebūdami laimingi toje laisvėje. Asmeniniam pamąstymui norėtųsi kiekvieno iš jūsų, brangus klausytojai, klausti, ar aš būdamas laisvas žmogus neriedu bedugnen. Ar moku išstovėti, ar manyje yra tie moralės kriterijai, neužgošti ir sveiki moralės kriterijai, kad aš išlikčiau žmogumi. Taip pat ir mūsų seminarijos auklėtinio Pauliaus, ar laisvėje reikia pasirinkti. Galbūt jie ateina savaime ir išeina savaime. Ačiū, Nerija, už klausimą. Iš tikrųjų, vėlgi priminėjai tą istorinį kontekstą, kada Lietuva kovojo už savo nepriklausomybę ir prisiminiau tą dainą. Stovėk taip, kaip stovi laisvė. Ir eik taip, kaip eina laisvė. Lik tokie žodžiai buvo dainoje, kuri primena mums tą nepriklausomybės kovojimo momentą. Aišku, aš buvau dar labai mažas, bet vis tiek istorija yra gyva. Jinai mums kalba. Ir klausimas, ar reikia pasiruošti laisvai. Vėlgi aš galiu mąstyti per savo patirtį, kada aš lygtais jausdamas, kai tai būtų, tarkim, laisvės veiksmas padarau ir paučiu, kad su tuo laisvės veiksmu aš tiesiog nugarmėjau kažkaip. Ir toj patirtį galima mąstyti, kodėl, kas būtent lėmė, kad tu nugarmėjai ir galbūt tai nebuvo laisvė, kurią aš galėjau tada vadinti laisvę. Ir šiandien, būdamas seminarijoje, aš suprantu, kad buvimas seminarijoje, buvimas nuolatiniai pasikartojančiai maldoj, jeigu taip galim pasakyti, buvimas kasdien mišiose, ragavimas kasdien filosofijos mokslų, teologijos mokslų ir kitų bendrųjų studijų, aš matau, kad laisvė, jinai nori bręsti manyje. Ta prasme, kad aš neturiu dabar taip lyg laisvai, o dabar taip darysiu, arba taip patirsiu, tą pajausiu, kad laisvėje reikia, kaip tu sakai, tų moralės tam tikrų pastolių, jeigu taip galima pasakyti, kad tu atrastum tuos principus, kurie nėra lengvai pasiekimi tie principai, tam tikra statyba laisvės vyksta, aš taip galiu varėčiau, bet jinai yra reikalinga, kad ta laisvė tavo viduje bręstų. Ir ką aš matau vat, savo patirtyje, kada ta laisvė negalėjo bręsti, tai dėl to, kad aš atmečiau tylą ir kantrybę. Atmečiau tylą ir kantrybę ir to pasekojai aš neleidau bręsti tai laisvei. Kartais atrodo, noriu kuo greičiau elgtis laisvai, tarkim, evangelizuoti, daug yra problemos. Mes gyvenam drąsiai galbūt, gal tai būtų per drąsiai, bet mes gyvenam tokio kaip ir nuosmukio akivaizdoje. Ir kartais tokio akivaizdoje noris greitai kažką daryti. Laisvai, greitai, čia evangeliją užtaisyti, visą kitą, reikia kurti tą gyvybės kultūrą, Kristos kultūrą, meilės kultūrą, kaip mes pavadinsim. Bet aš atsimenu vienos dėstytojos, turbūt Gudauskienės mintį, kad jinai pacitavo Julių Sasnauską, kad šita laisvė bręsta tyliai ir kantriai mūsų viduje, nors ir matome aplinkui
tą nuosmukio akivaizdą. Galbūt vat, tokia būtų atliepa į tavo klausimą. Aš sakau, kad taip, laisvę reikia brandinti. Reikia stengtis, reikia siekti, reikia matyti mūsų laisvę. Kas, vėl prisiminiau šitą, stovė kaip stovi laisvė. Kas mūsų laisvė yra? Šiandien aš kaip savo laisvę pasirinkau Jėzų Kristų. Ta laisvė man pažada amžinai gyvenimą. Ta laisvė man noriu padovanoti Dievo atvaizdą manie. Ar aš to noriu? Taip noriu šitą. Ir kaip Kęstutis Kėvalas sako, kunigas, kas man daugiau pasiūlys, gal ir pereisim. Tai aš manau, kad šiandien dienai ir viso istorijai nebuvo, kas daugiau pasiūlytų tos laisvės kaip Jėzus Kristus. Ir mes tikim tuo. Ir mes tikim, ir mes matom, kad šiai laisvei pats Kristus kaip ir žmogiška esybė ruošiasi. Ko gero, kiekvienas mūsų žingsnis nėra tikras, jeigu jis nebūtų sąlygojamas tam tikro staptelėjimo, kurio metu ne tik tai sukaupiame reikalingas jėgas, bet ir apmastome. Taigi dabar norisi liktai truputėlį staptelėti ir sugrįžti į mūsų žvilgsnius. Ar mes sugebame susikoncentruoti, galbūt mes žvelgdami į viską aplinkui kartu nematome nieko, o svarbiausia, kad nematome laisvės veidų. Laisvę, ko gero, galima būtų sulyginti su daugiaspalviu vitražu. Štai vieną dieną tas vitražas spindi vienaip, kitą dieną kitaip ir tai yra be galo prasminga. Tačiau ar šiuolaikinis žmogus visą tai mato ir džiaugiasi? Taigi dabar pasvarstykim, kokie yra laisvės veidai mūsų aplinkoje, mūsų širdyje, suvokime mintyse ir darbuose. Kokie yra laisvės veidai? Pratesiant tavo tokį poetinį kalbėjimą, kad laisvė kaip vitražas, kaip skiriasi jos spalvos, iš tikrųjų labai dažnai kalbam apie laisvę metaforinių kalbėjimų arba poezijos. Ir iš savo patirties galiu pasakyti, kad poezijoje, kuriant poeziją, rašant, iš tikrųjų tu pajauti laisvę kaip būseną, kaip potyrį tokį. Tu esi laisvas, o aš čia esu laisvas. Tai toks atradimas yra. Ir žinai, toj vietoj atsimenu šiandienos seminarijos, vieno iš seminarijos studento Rutenio pasakymą. Labai gražus momentas šiandien buvo dienoj, kad sako, o jau tokia žiema. Ir tada Rutenis sako, šiandien turėtų nukristi 3 snaigės. Pamatysime žiemos veidą. Jis pats turbūt nesuprato, bet jisai pagyveno tą akimirką tokioj poezijoj, kurią aš taigi pastebėjau, nes man tokie momentai yra žavus labai. Taigi šita išgirsta poetinė mintis man jie palietė laisvės momentą. Kaip būsenos momentą. Laisvę patiriau kaip būseną, galim sakyti taip. Ir ar galiu tokiu būdu kalbėti, remiantis vatom, tarkim, 3 nukristom snaigėm apie laisvę. Aš manau, kad laisvę galėčiau iliustruoti į tam tikrus 3 veidus, kaip tos 3 snaigės, kurios šiandien iškris ar jau iškrito. Tai viena snaigė galbūt aš įvardinčiau kaip gyvenimo praktiškoji laisvė, kurią galbūt atspindi mano gyvenimas pašaukime.
Kitoji snaigė, galbūt aš įvardinčiau, apie kurią tu irgi nerivot, taip poetiškai užsiminiai, tai būtų filosofinė, poetinė, kūrybiškoji, kūrybiškoji tas snaigė, laisvės veidas tas toks. Ir paskutinioji, aš čia galbūt, kai baigęs psichologijos studijas, įvardinčiau ją psichofiziologinę laisvę. Kaip jas trumpai aš matau, pirmąjį laisvės veidą aš neatsiečiau nuo žmogaus praktiško žvilgsnio į realybę. Laisvė, jinai žiūri realiai į realybę, kas joje vyksta, bando, jeigu galim pasakyti, apsibrėžti savo buvimą toje realybėje. Jinai neatsiema nuo atsakomybės pamatyti savo padėtį realybės akivaizdą, jeigu taip galim įsakyti. Ir šioje vietoje ir yra toji laisvės našta. Ir šiai laisvai reikalinga pasirengti, ugdytis, atsekti tam reikalingas pratybas galbūt. Reikalinga atrasti tam tikrus principus, į kuriuos galėtum įsikabinti ir už juos kovoti. Tai būtų ta praktiškoji gyvenimo laisvė, kuri jau gyveni, nes gali apie laisvę tiesiog filosofuoti arba kurti poeziją. Antroji laisvės snaigė brandina žmogaus kaip alsuojančios esybės dvasinį polikį. Šita poetinė, kūrybiškoji, filosofinė. Ir ji iš ties pastebiu, kad jinai teikia tam tikrą ramybės laikyseną visame kame ir tam tikrą protinį žvalgumą, kad viskas yra, iš Kohleto knygos galim pasakyti, tuštybė tuštybė arba rūkų rūkas, tačiau tame rūke, va šioji poetinė, filosofinė laisvė gali padėti atsekti tai, tuos svarbiausius dalykus, kurių turi žmogus imtis, kurie yra svarbiausi. Tarkim, mano viena patirtis yra daug mokslo čia, daug pareigų ir visa kita. Ir aš galvoju, Dieve, aš šiek tiek pavargau. Kur yra to į laisvės pauzę? Ir aš nubėgau prie tabernakulio ir atsimėjau dar mūsų dvasios tėvo pasakymą, kad prie tabernakulio yra visas pasaulis. Ir visi žmonės, kurie mano širdyje yra laikomi, yra tenai. Ir iš tiesų, čia yra toj, kaip pasakyti, gyvenimiškoji poezija, kai tu ateini prie tabernakulio ir viskas. Va tai yra man laisvė. Šita laisvės pauzė prie tabernakulio pabūti nors keletą minučių. Man, tai yra antroji snaigė. Ir trečioji, turbūt paskutinysis laisvės veidas, šiandien, kurį galiu aš įvardyti, tai tas psichofiziologinis. Kai laisvė suprantama kaip tam tikra psichologinių sąlygų išpildymo reikalaujanti, kad tu patirtum laisvę. Tam tikrų fiziologinių sąlygų galbūt. Tas vėlgi gal mes pamatinome kaip praktinį, bet aš labiau vedu į pačią žmogaus būseną. Galima praktiškai kalbėti, kai esu laisvas bėgti. Atsimenu filmą Forrestas Gampas, kai jisai buvo su tokiais įtvarais ant kojų ir jis pradėjo bėgti su tais įtvarais. Tie įtvarai iškrito ir jisai taip pradėjo bėgti skuodę, kai nekartą nėra bėgęs. Kai esu laisvas išsireikšti galbūt. Tai, kas yra mano sąmonėje ir aš galiu ją vat paimti ir išskleisti ir save suprasti. Psichologiškai galima sakyti, kai tampi laisvas nuo tam tikrų savo kompleksų, trūkumų, ar kažkaip viską kitaip pradėti žiūrėti. Tam tikrų patirtų traumų. Tai, sakyčiau, tai yra trečiasis laisvės veidas, kurį aš matau. Prisimenu pasaulio jaunimo dienas, kada susirenka daugybė jaunų žmonių ir apsidairęs aplinkui tu pajunti, tikrąją krikščionybės jėgą, tikrąjį krikščionybės veidą. Ir tuomet belieka tik tai dūstelėti ir džiaugtis. Kaip gera, kai yra daug žmonių einančių paskui Kristų, daug žmonių galinčių džiaugtis Kristaus gerąją naujieną. Tačiau vėlgi, kai grįžti į savo aplinką, tu dažniausiai lieki vienas, eiti su Jėzumi, eiti paskui kryžių, grįžti į savo aplinką ir kartais jautiesi kitoks. Tai galbūt ir pasirinkimas, ir profesija. Kartais jauti, kaip to pasaulio akis tave perveria iki pat širdies gelmių. Pašaukimas, kas jis yra, tai nėra vien tik tai kunigystė, vienuolinis gyvenimas, tai yra ir savo pareigų, savo atsakomybių, savo profesijos nešimas. Tai yra ir ateities ugdymas, šeimos iššūkio pasirinkimas.
Pašaukimas taip pat, kaip ir kalbėjau apie laisvę, yra liktai įvairias spalvės briliantas. Ir kartu, vienai par kitaip, tai yra iššūkis, kurį žmogus pasirenka laisvai ir atsakingai. Tačiau šiandien turime pripažinti, kad daugėja ieškančių ir nerandančių žmonių, daugėja nelaimingų žmonių, kurie pasirinkę ne tą arba pasirinkę taip, kaip mada liepia, taip, kaip populiarumas skatina, jie pasirenka kartu ir nebūti. Jėzui Kristui, Dievui, svarbu, kad žmogus būtų žmogumi tuo, kuo jis yra sukurtas. Žinoma, pašaukimas, kaip minėjau, yra ir tam tikras iššūkis, ir tam tikras kryžiaus medis. Kryžiaus, apie kurį apaštalas Paulius yra sakęs, jis visiems laikams vieniems bus papiktinimas, kitiems kvailystė. Tačiau mums krikščionims tai yra išganimas, nes vėlgi tas pats apaštalas Paulius sako, žinau, kuo įtikėjau. Norisi kartu su jumis pasvarstyti ir kartu paskatinti kiekvieną iš jūsų mąstyti, koks yra mano laisvės, mano kaip laisvo žmogaus ir mano kaip pašauktojo vykdyti Dievo valią santykis. Norisi kartu paprašyti, kad ir Paulius pasidalintų savo mintimis apie laisvę ir pašaukimą. Ar mes, pasirinkę galbūt kunigystės kelią, esame laisvi eidami paskui Kristų, sekdami Kristaus pėdomis? Ačiū labai, Nerijau, už klausimą. Iš tikrųjų, gal šiuo klausimu netgi palėtėjai, pasakyti, tokia gelminį mano troškimą, kurio vakarą dvasios tėvus sakiau, kad nebeįmatau savo kaip vidinio troškimą. Tai dabar tas tavo vaizdingas meditacinis klausimas, jisai mane nukėlė į tokį troškimą, kad labai trokštų pamatyti žmonės, jaunimą, jeigu galima pasakyti taip senimą, visas amžiaus grupės, pamatyti tokiam krikščioniškoje šventėje. Pamatyti, kad žmonės bažnyčiai jaučiasi mylimi, kad jie bažnyčiai šventų mišių metu patiria meilę ir kad jie ateina į bažnyčią ne tam, kad pasakytų kaltas, kaltas, esu kaltas, labai kaltas, bet netmetant ir šito, bet kad jie pasakytų, esu mylimas, esu mylimas, esu labai mylimas. Tai čia turbūt yra mano didžiausias troškimas širdyje, kuris mane motyvuoja eiti pašaukimo keliu. Vieną dieną aš tikiuos, kad galbūt kaip vaizdinį pasakykim, aš stovėsiu ir matysiu šitą džiaugsmą. Ir šitas džiaugsmas man bus, nežinau, dovana už visą tą eitą kelią. Ir kai tu, Nerijau, sakai, kai tau tenka grįžti arba būti tiesiog kitoje aplinkoje, kur nėra to krikščioniško džiaugsmo, tai, žinai, aš tokias patirtis taip pat turiu. Man tenka grįžti į tam tikras vietas, kur bažnyčiai ateina galbūt tik tai 4 močiutės. Ir aš galvoju, kad juk tame mieste yra 15 000 žmonių. Įsivaizduoji, kiek ten jaunimo yra. Nei vieno ten nėra. Ir aš taip džiaugiuosi tomis močiutėmis, tą akimirką, aš jas tiesiog, jeigu galim pasakyti, adoruoju. Jos priema Kristaus kūną, patį Dievą. Ir tik tai jos 5 atrodo kvailystė kažkokia, bet jos 5 gauna, nežinau, ar taip galima sakyti, gauna amžinai gyvenimą tuo momentu, kai kiti visi kažkur. Ir žinai, tokiose akimirkose, tu nori, nenori, tau ašaros pradeda redėti, kai matai tokį skirtumą ir klausi Dieve, kaip pačiam ištovė tokioje akivaizdoje, kaip pačiam pamatyti tavo dar didesnį dvasinį lobį, kai yra tik tai toks rezultatas regimasis. Tai man kartais, ačiū Dievui, tas laisvės vėjas, tas gyvybės vėjas atpučia ir leidžia pamatyti, kad tai yra netgi labai didingi momentai ir aš nenusimenu. Ir kitas momentas, kai aš išgyvenu galbūt nelaisvės tokį buvimą, kai matau visai kitokį vaizdą, aš tiesiog kenčiu.
aš kenčiu ir kentėdamas sakau, Kristau, aš tikiu, kad šitas kelias nėra tik tai smagumynai, saldainiai ir visa kita, bet man reikia ir šito. Tos patirtis manyje grūdina širdį. Jinai tampa atviresnė, jinai vėl mato, vėl giliau. Ir ta kančia lyg apiplauna vėl matyti, kas yra esmė. Vat kai tu sakai Kristaus kryžius, kiek mes galime kartoti, kad mes suprastumėm, ką mums apaštalas Paulius to nori pasakyti, ką Jėzus Kristus savo mirtimi ant kryžiaus nori mums pasakyti. Taigi, laisvė ir pašaukimas yra kasdienis mano gyvenime dalykas. Aš kiekvieną dieną esu pašauktas ne tai, kad eiti galbūt kunigystės keliu, bet esu kiekvieną dieną pašauktas patirti tą laisvę ir atnešti ją kitam. Ir tikrai tas ir kryžius, tos kančios, tas buvimas akivaizdoj kitokiame krikščionybės veide, arba kur jisai negyvuoja, gal taip, kaip mes norėtumėm, jisai dovanoja iš tikrųjų kažkokį šuolį viduj, kuris po to prasiveržė, po to mes matom jos vaisius. Nežinau, ar atsakiau klausimą, tiesiog tavo mintis mane nukelia kažkur kitur. Kažkur kitur, kur dabar norėčiau tiesiog maldoj pabūti ir Dievą atnešti ir šitą troškimą, kuris viduje yra manyje, kad jisai paprašyt galbūt jo, kad ateitų tos vestuvės, Kristaus vestuvės, ir kad mes matytumėm kuo daugiau džiaugsmo bažnyčiose, kad kuo daugiau meilės išsiverštų bažnyčią mišių metu, adoracijos metu, kad šventą raštą mes paimtumėm kaip meilės knygą, kad atsiverstumėm ją ir tiesiog įvykstų tas pašaukimas skaityti šventą raštą, pašaukimas eiti mišias, pašaukimas būti akivaizdai švenčiausiosios ostijos, pašaukimas būti prie mergelės Marijos, jos nekaltojo sąlyčio su mūsų buvimu šioje žemėje. Tai yra pašaukimas, ir tas pašaukimas, kai tu jį atsekė, tai yra lyg krepšinėje tritaškis. Tu įmetė, jėga, tu dar gali ir iš pusės aikštės įmesti. Ir kai tuos dalykus atsekė, tai yra didžioji laisvė. Tai yra aukščiausias skrydis. Patirt šitą Dievą. Patirt, jis yra patiriamas. Ir laisvė ateina pasum kaip laisvės būsena. Laidos pabaigai kviečiu Paulių pasidalinti keletų savo kūrybinių ieškojimų. Galbūt vienas iš poezijos kūrinių atskleidžia mano laisvės patirtį. Ir man šitas kūrinys gal labiausiai atspindi laisvės pauzės mano gyvenime. Pavadinau jį akis su klausuku, nežinau kodėl aš tai pavadinau. Kartais tiesiog pavadini. Patikimas žmogus skelbė dangaus žodžius, man ir mano vėjui, gyvybė sėja, nepaliauja. Jis čiulbina ir sužavi žodžiais, srūvančiais iš širdies, ir suvedžioja džiaugsmai pilnatvei. Jis pašaukė žvilgsniu, mylinčiojo akimis. Jos pamaitina būtimi, kitokia. Jos papuošia dabartį. Ir visa tai ne žmogaus nuosavybė, Dievo. Ir galbūt kitas momentas, kai patiri nelaisvę, kai būsena, ir galbūt tada ir gimė šitas kūrinys, tai pavadinau jį stebuklą pasimti. Kažkas vis nori įkalint mano sielą, tad kūnas darosi kalėjimu. Ir ką tokiu metu daryt, ko griebtis? Ką man pasirinkti? Kai baimė apima mane, juoktis ar bandyti išvengti, ar užsimerti ir būti tamsoj, o gal tiesiog drebėti ir baimiai pasiduoti. Kūrėjau, tu esi daugiau nei visagalis, ir toje baimėje, tame sukretime, renkuosi meilę ir sudegu, lėki tik tu. Ir šį kartą sutrikimas manyje plevena, nebeturi kur pasislėpti. Ne jau jis pasislėps manį. Tokie atsargų žingsniai prie altoriaus. Ir jo akivaizdoje išgirdau.
siunčiu tave, jei nori, stebuklą pasiimti. Malonus Marijos radio klausytojai, laida Akademija jau eina į pabaigą. Šiandien kartu su jumis savo ieškojimais ir atradimais dalyjomės mes, Kauno kunigų seminarijos auklėtiniai, Nerijus ir Paulius. Kiekvienam iš jūsų linkime paprastų ir šiltų kalėdų, kad kūdikėlis Jėzus į jūsų širdis, į jūsų šeimas, į jūsų namus atneštų ramybę ir džiaugsmą, kad iš tiesų jūsų aplinkoje būtų garbė Dievui. Garbė Jėzui Kristui.